Važiavom pas Tomą Vaitkų. Šiandieną yra Velopik 500 periferijos pastų trasos rece. Treneriukas susipažinimas. Žinokit, kad kiekvieną trasą treneriukas yra pats atkentėjęs pravažiavęs, taip ir negalvokit, kad jūs vieni kenčiat. Tara. Taip, nu, ta prasme, turi važiuoti su... Su asvorksu? Nu. Galim, su asvorksu. Ne? Tai galvoj, ką tu čia dabar? Šitų tai įsi? Tu kentė, kaip kentės tavo dalyviai. To aš pasiruošiu kokteiliuką ir skrisim, žinau, mes galim. Treneriu, kai kalbėjau važiuoti su asvorksu, jau norėjo numuilinti su savo monsteriu. Yra labiau techniškos dalys, kur mes užaužėm už asfalto ribų. Automobilis, bent jau lengvasis, tai grinai gauna kalus. Tai vejuosi aš Vaitkų nuolatos, tai ten aplinkio ant asfalto, bet kai šokam paskel į žvyrinę arba ten kitą dalį, tai prasideda reikalai. Nu, buvo sustojęs treneriukas. Kas buvo? Nieko, pagalvau, kad tipinai ištraukti. Viskas gerai? Visą dieną, ką aš darau, tai tiesiog gaudau dviratininką. Tai važiuot trasą ir tikėtis lydėti, kai būdavo, sakykime, pernai, bus neįmanoma šiemet. Pamečiau, aš Tomas nuo šortkatino, automobilis ten nepravažia per siauritą keliai, tai tutiu baba, galim atsveikinti su savo draugų lydėjimo automobiliais. Ne tik vien dėl saugumo, bet ir dėl to, kad simpliai neįmanoma pravažiuoti. Gaudau Vaitkų, jau matau viežes, tas yra gerai. Nu nežinau, man su 28 tai sminga. Nes, aišku, ilgai nebuvo lietaus. Yra išpurentas tas mielis žvyras. Tai ant šoninė vėja net priekinė ratą nuplėšinėja. Tai 28 minimum, tipo. 28 minimum, nes pudras tikrai užteks, man atrodo. Nu ką, gerai, neaušinkim burnos kojų, nešaldykim, judam toliau. Dėl žvirų labai daug nepergyvenkit, jie yra, kaip treneriukas sako, važiuojami. Pavyzdžiui, dabar važiuojam, greitis yra 40. Stryška atvažiavo, kas atsitiko? Turim prakolą? Turim prakolą! Stryška! Stryška! Aš, man atrodo, mačiau, kad ten tokį gerą akmenį buvai paėmęs. Tokių patogumų per Velopiką neturėsit ir dar nereišio zonai, todėl patartina pasiruošti padangas. Turim vieną zapaskę, kurios reikia pasistengti nepradurti. Bet čia reikia ir maitintis, galiu pasakyti, nes jeigu nesimaitinsi, tik tai svirinsi, tai greitai benziniukas ir pasibaigs. Aš įsivaizduoju, kas pravirins visą distanciją vabank. Kaip jiems skanu bus mitloveris į burgerį kokį valgyti arba šonkauliukus. Atsigerti alaus šaltą. Jau net pavydžiu kai kuriems to momento. Žemugiu. Paspaus tabdį galinį. Galinį. Aha. Bus pizda. Čia tokia pat kaip Eliui bus situacija. Ryšo mazgą. Kak maudos. Bandysim. Ne. Yra dar kažkur skylė. Aišku, būsiu ne vieną vietą papisus. Dedam ginklus. Dedam ginklus. Bet šiaip veiktų. Veiktų. Ką? O, bažiūrėk, pučias padomė. Išvados aiškas, malieji. Ruoškitės. Ruoškitės ne tik lenktynėm, ruoškitės ir vakarėliui.